Sportuok su Vlada. Sveiki žinių radio klausytojai, čia sveikatingumo motivatorė Vlada Musvidaitė ir laida Sportuok su Vlada. Šiandien kalbamės ypatingą temą, nes kalbėsimės, dabar pasakysiu temą, kas yra kosminis modeliavimas arba kitaip, kas yra kosminio modeliavimo sportas. Ir į studiją atskriejo, galima sakyti, Jurgis Strazdas, pasaulio kosminio modeliavimo čempionas, nusipelnęs Lietuvos treneris. Sveiki. Labadiena. Tai pirmiausia, galbūt, kas yra tas kosminis modeliavimas, vat apskritai kalbant? Pirmiausia, kosminis modeliavimas turbūt raketų gamyba. Tai yra modelių, labai panašių į tikras raketas, kurių skrydžiai yra, skrydžiams yra naudojami kieto kūro varikliai ir skrenda iš esmės taip pat, kaip ir visos mūsų didelės raketos, ar tai karinės būtų, ar tai kosminiai nešėjai, labai panašiai. Bet čia sportas, taip? O sportas, tai jau yra truputėlį kitoks dalykas. Reiškia, mes turim savo kosminio modeliavimą kaip sporte 12 pagrindinių modelių klasių. Taip. Reiškia, kokie tie gali būti modeliai. Tai visų pirma, laisvo skridimo yra modeliai, kurie leidžiasi parašiutėlių, yra modeliai, kurie leidžiasi juostele, rotorinio mechanizmo pagalba, yra modeliai raketiniai sklandytuvai, kurie kyla kaip raketa, o po to sklando kaip sklandytuvai, yra laisvo skridimo, yra radiobangom valdomi, yra modeliai kopijos. Tai yra tikstos, tik sumažintos, tikrų raketų kopijos. Tai supratau, tai vat jūs esate pasaulio čempionas, beje, tapote juo neseniai, prieš mėnesį Lenkijoje, ir taip pat vat Lietuvos rinktinė, žinokite, vat gerbiami klausytojai, yra jau labai žinoma kosminio modeliavimo sporte, nes vat kaip minėjo Jurgis, Lietuvos rinktinė turi beveik iškovojusi viską, praktiškai viską yra iškovojusi, taip? Tai turim visą medalių komplektą. Tiek pasaulio čempionatuose, tiek Europos čempionatuose, tiek pasaulio taurėse. Na ir turim dar vieną medalį aviacijos sporto žaidynėse. O, prašau. Ir Jurgis jau yra, kaip jūs sakėte, jau kiek jau metų jūs kultivuojate šią sporto šaką? 50 metų. 50 metų. Tai va, tai vat kodėl vat jūs sugalvojate, kad vis dėlto reikia pradėti, kaip sakant, užsikabinti ties kosminio modeliavimo sportu? Pradėjau tą sportą kultivuot 68 metais kažkur. Tai. Va, tai ir man tai pasirodė labai įdomu. O kuo? Reikia pasidaryti ir savo modelį. Taip. Ir su to modeliu startuot. Ir, sakysim, pats tas startas vyksta labai įdomu. Tai ne tai, kad atėjau ir skrendu. Taip nebūna. Bet jūs minėjote, kad man prieš laidą sako, tai Vlada, jeigu tu nori, tai gali ateiti, vat esi čia 135, jau tas sporto šakas išmėginus, tai ateik ir mėgink jau tą kosminį modeliavimo sportą. Šiaip galima ateiti ir paleisti tą modeliuką. Aha. Bet tai nebus rezultato. Taip. Norint, kad rezultatas būtų, taip, tą modeliuką reikia laiku paleisti. Laiku? Tai kaip taip vyksta tas startas, papasakokit? Reiškia, yra tam tikros taisyklės, kurios nustato mūsų PAI organizacija. Reiškia, yra apribojimai modelių gamybai. Jie turi būti padaryti pagal atitinkamus matmenis. Va, paliekama laisvą erdvę tik tai svoriui. Taip. Vat, ir įvairiausių nusileidimų mechanizmų konstravimui. Sakykime,
parašiutėlės gali būti iš vienokios medžiagos, iš kitokios. Tai čia varžybos yra dar ir ties, kaip tu sukursi tą modeliuką, taip? Tai be abejo, yra duoti matmenis kažkokie, tai, o visa kita jau yra kūryba. Aha. Ba. Ir ateinam, yra aikštelės specialios. Bet čia viskas, aišku, kad vyksta aerodrome. Taip, aerodrome, arba labai didžiuliam lauke. Taip. Šiuo metu tai yra problematiška, kadangi modeliai toli skraido. Taip. Tai štai ateinam į tą aikštelę. Taip. Kur yra mūsų taipogi pagaminti starto įrengimai. Mhm. Turim paleidimo savo mechanizmą. Turim teisėją, pagal kurio komandą mes galim skristi. Šiaip mes negalim skristi. Kai mes pamatom gerą orą. Ai, blogo oro negalima, taip? Ne. Geras oras, reiškia terminės rovės, kai atsiranda virš mūsų. Taip. Va. Tada prašom leidimo ir teisėjas mums leidžia startuoti. Ir jūs minėjote, kad modeliukai skraido su kietuoju kuru, taip? Taip, yra kieto kuro varikliai. Anksčiau pagrindas buvo juodas parakas. Dabartiniu metu jau biškeliai kitokie kompoziciniai varikliai. Net tiesiog man sunku pasakyti, iš ko jie padaryti, kadangi aš esu naudotojas. Tai, žodžiu, priminsiu, kad mes kalbame su tokia tema, kas yra kosminis modeliavimas, arba tiksliau, kas yra kosminio modeliavimo sportas, ir aš kalbinu Jurgį Strazdą, pasaulio kosminio modeliavimo čempioną. Tai, ir kaip jūs minėjote apie tas skirtingus modelius, jų yra 12 klasių, taip? Taip. Ir jūsų klasė yra S6A. Tai papasakokite, kodėl vat, būtent jūs pasirinkote vat, tokioj klasėj startuoti? Na, aš startuoju ne tik šitoj. Bet čempionu tapote taip, pasaulio būtent. Taip. Reiškia, ta klasė yra gamybos požiūrių. Na, yra nesudėtinga, kadangi modeliai yra standartiniai. Nusileidimas yra juostelė. Juostelės matmenis maždaug 150 mm ant metro. Ba. Ir ta juostelė turi nusileisti iš 200 metrų, maksimum laikas 3 minutės. Uh-huh. Reiškia, kaip po konstravimų, gamybos atžvilgių, tai yra paprastas modelis. Bet vat kaip skridimo atžvilgių, tai yra be galo sunku. Reikia surasti labai geras oro sroves, kad išskraidyti tas 3 minutės. Kadangi jeigu oras yra tuščias, tai modelis nusileidžia per minutę 20 minutę 30 ir tiek. Tai va, ir jums pavyko Lenkijoje? Ne visai tai, kad pavyko, galbūt kitiems nepavyko. A, jūs taip kalbate, nusakote. Beje, Jurgis šiek tiek kuklinasi. Va, tai aš jo paklausiau, tai kiek kartų jūs dalyvavote pasaulio čempionatuose? Jis taip susimastė ir... Na, jau daug. Jau daug. Tai... Jau per 20 metų, tai sakykime, jeigu... kas antrį metą vyksta pasaulio čempionatas, jau gal 10 kartą. Bet pirmą kartą tapote pasaulio čempionu. Asmeniškai taip. Tai va, tai labai iš tikrųjų sveikinu, tai dar kartą parodo, va, kaip va, visą laiką stengiasi, mėgini, ir va, vieną kartą paėmi ir tampi pasaulio čempionu. Jūs minėjote, kad va, papasakokit, va, kokiu greičiu skrenda raketos, jos vadinamos raketomis. Taip, vėlgi tai priklauso nuo variklio galingumo. Sakykime, mes naudojam variklius nuo varžybiniam sąlygom, nuo 2,5 Nm galios iki 40 Nm galios. Tai greitis taip maždaug būna nuo 600 iki 800 km per valandą. Tai žodžiu, kaip sakėte, 200 labai metrų greitai. Per 5 sekundės. Taip, labai greitai. Labai greitai. Tai va, o šis sportas yra pavojingas ar ne? Šiaip tai ne, kadangi
pagrindinės tos mūsų olimpinės klasės, kurios dalyvauja pasaulio Europos čempionatuose, tai yra 2,5 tonų variklio, jie nėra tokie jau galingi. O šiaip todėl vat, ir yra tokio paskui labai kreipiama dėmesį į saugumą. O startuos galima leidus teisėjui, aikšteliai gali būti tik tai 2 dalyviai ir treneris, nu, tokios pat taisyklės yra gana griežtos, kad nebūtų ten visokiausių tokių atsitiktinumų. Nes aš vat kaip mėginau avia modeliavimą, nu tiesa, ten variklis tikrai, nu, pakankamai buvo baisu toksai dalykas, kad tas lėktuvėlis, iš esmės, kurį tu paleidi, kad jis nenukristų ant tavęs. Nenusileistų ant tavęs. Būna taip, ne? Iš esmės, būna tokie dalykai, kadangi mūsų tie varikliukai yra... tai galingesni. Biškelį jo greitesnį, bet esminis dalykas yra, jeigu sproksite, tai čia pat vietoj. Taip. O jeigu pakilimo metu, reiškia, neužsidega kažkoks tai komponentas variklio, tai dažniausiai informuojam teisėjai yra... Čia jau, kadangi kiekvienas sportininkas praktiškai turi 3 teisėjus. Aha. Savo. Ai, vienas sportininkas turi 3 teisėjus. Taip. O kiek vienu metu iš tikrųjų startuoja sportininkų? Vienas. Uh-huh. Vienas. Sakykime, jeigu mūsų dabar buvo 19 komandų taip. Pasaulio čempionatą, taip. Tai vat, iš tų 19 tik vienas gali startuoti. Uh-huh. Nes teisėjas leidžia startuoti vienam, tas startuoja, tada gali startuoti kitas. O tai vienu metu negalima startuoti. Supratau. Tai yra draudžiu. Jūs taip pat esate ir treneris, ir treniruojate vaikus ir suaugusius, taip? Taip. Tai vat, kaip jūs sudominate vaikus? Kodėl vat, vaikai turėtų pradėti galbūt užsiimti kosminio modeliavimo sporto? Šiaip juos dominti nereikia, jie patys susidomina. Nes jie konstruoja raketas, taip? Taip, jie konstruoja raketas, jie pažiūri, kaip jau skrenda, pabando patys kažką tai padaryti, sudalyvauti varžybose ir vat, nuo to jie užsidega. Tie, kurie užsidega. Nuo 2 metų galima jau mėginti kosminio modeliavimo sportą. Šiaip mano būrelėje nuo 5 klasės ateina moksleiviai. Uh-huh. Ir, nu, kokie būna klausimai, galbūt... Klausimų būna daug, bet kai pas mane laboratorijoje viskas po ranka, tai taip. Labai greit paaiškinama ir labai greit parodoma. Taipogi mes vat, susirenka naują grupę, galim paskraidinti kažkokį modeliuką, kad būtų viskas aišku. Ir vat, jūs minėjote, kad vat, esate išugdęs jau ir auklėtinius, kurie susišlavė praktiškai visus apdovanojimus. Tai vat, kuriuos galbūt išskirtumėt savo auklėtinius? Na, visų pirma, Maksimas Nemofejevas, jau yra 2 kart pasaulio čempionas. Na ir visi kiti mūsų berniukai, kadangi visa... dalyvavo mano auklėtiniai faktiškai nuo kažkur tai po 5-6 čempionatus dalyvavo. A, supratau. Ir vat, kas jos galbūt, nežinau, kur yra jų motyvacija? Vat kodėl jie, vis tiek tai pakankamai sudėtingas sportas yra? Iškia, galbūt jie buvo čia komanda draugų. Uh-huh. Buvo komanda draugų tiesiog. Ir jie vieni kitus paremdami ir gamyboje, ir varžybų metu gavosi taip, kad jie... pradėjo gerai skaityti. O moteris ar dalyvauja? Turite auklėtinių moterų? Aš ne, bet aplamai tai pasaulio čempionate yra moterių, nemažai. Ir, o jos dalyvauja atskirai, ne? Yra vyrų kategorija ir moterų. Kartu? Bendra, taip. Aha. Būna tokių varžybų kartais, kur būna atskira kategorija moterų. Bet šiuo atveju pasaulio Europos šimtas yra bendrai skaita, nes tai nėra kažkoks tai didelio fizinio krūvio varžybos. Ir ta prasme, moteris ir vyrai čia liktai galimybės vienodos yra.
O tarkim, ar moteris lietuvė yra iškovojusi pasaulio ar Europos čempionate prizinę vietą? Ne. Ne, nėra dar. Žodžiu, dar, vat, kas dabar klausote iš tikrųjų žinių radio laidą, tai galite savo dukras vat, vesti į kosminio modeliavimo sportą ir pakeisti istoriją. Šiaip, mūsų viena mergaitė dalyvavo jaunių komandą. Taip. Atstovavo Respublikos rinktinę. Buvo taip. Suaugusių dar kol kas nebuvo. Tai va, dar matote, kaip ir yra priekė. Tai kaip galvojate, ko trūksta, kad kuo daugiau žmonių sužinotų apie vat, štai tokią sporto šaką, kosminio modeliavimo sportą? Sakykime, mažoka. Tai pergalių yra. Domisi mumis iš aukščiau. Tai žinote, vat tuo man ir patinka žinių radijas, kad iš tikrųjų jį klauso visų praktiškai sporto šakų atstovai ir jie tiesiog paima ir tau parašo laišką ir sako, va, čia yra dar viena sporto šaka, kosminio modeliavimo sportas, taip kad jūs beje man pasiūlėte ją ir išmėginti, tai pavojinga ar nelabai? Ne, tai visai nepavojinga. Aš bandžiau jau avio modeliavimą, tai pakankamai buvo iš tikrųjų nelengva ir sudėtinga vis dėlto paleisti tą lėktuvėlį ir beje man pavyko, žinokite, 3 minutes, kad jisai parabūtų ore. Ne, mes sakykime kartais, kai atvažiuoja mano vaikų tėveliai varžybos, taip. Mes turim tokių gana galingų modelių pasidarę. Didelių, su galingais varikliais ir duodam pabandyti jų mamytėms paleisti. Ir paleidžia į tą pusę bent? Baisoka, bet jau su malonumu paleidžia. Tai aš sakau, nes čia žinokite dar nuo srovių, taigi priklauso dar į kurią pusę. Iš esmės srovės veikia tiek, kiek, kadangi yra kreipiančiosios, kurios nukreipia raketą lygiai į viršų vertikalį. Va, ir tiesiklės tokios yra, kad mes negalim pakreipti nei kairę, nei dešinę, yra duoti mums kampai, turi būti 90 laipsnių kampų jinai startuot ir tiek. O kiek Lietuvoje užsijama kosminio modeliavimo sporto? Na, pas mus Lietuvoje nėra taip baisiai daug sportuojančių, bet žmonių 50-60 atvyksta. Žodžiu, yra 50-60 žmonių atvyksta, kurie vat, ištisai vis tiek turi rasti ir treniruotėms vietą, negali bet kurgi leisti tas raketas. Taip, ir trūksta mums tų vietų treniruočių, kadangi mūsų aerodromai maži, vienintelis aerodromas, tai turbūt Marijampolės yra daug maž mums tinkamas. O šiaip tokių vietų sunku rasti Lietuvoje. Tai ne tik Lietuvoje, ir visoje Europoje. Sakykime, Lenkijoje varžybos vyko labai tokiam kukliam aerodromėlį. Nu nieko, tapot pasaulio čempionų, klausykite. Tai va, čia dar kažkur tai ir sėkmė lydi, kadangi aplinkui ežiriukų buvo, daug kas ir ten maudėsi. Tai va, jeigu pavyks šalia žiūriuką nutipdyti medaliuką, labai gerai. Supratau, tai va, rezumuojant, tai kas yra kosminio modeliavimo sportas? Man, sakykime, tai yra hobi. Hobis, tapti jo pasaulio čempionu ir užsiimti tai 50 metų, bet aplamai, kas yra kosminio modeliavimo sportas? Trumpai vat, paaiškinant, kad dabar vat, žmonės galbūt, kurie įsijungia dabar tik tai vat, laidą. Tai yra kūryba plus įdomiai praleidžiamas laikas, sakykim taip. Nes kadangi varžybose atvažiuojam, tai mes bendraujam su viso pasaulio kosminio modeliavimo atstovais. Tai irgi didelis pliusas yra. Na ir turbūt
įdomus užsiėmimas, nestandartinis. Nu, žodžiu, susikonstruoji savo raketą, ateini, paleidi tada, kada teisėjas tau pasako galima, paleidi ir išsineši pasaulio čempiono titulą. Taip kad, jeigu norite dar kartą išgirsti mūsų laidos pakartojimą, nueikite į žiniuradijas.lt, o aš dėkoju Jurgiui Strazdui, pasaulio kosminio modeliavimo čempionui, už tai, kad atvyko į laidą. O aš, Vlada Musvydaitė, atsisveikinu iki kito antradienio. Sportuok su Vlada.